Čia yra geras pavyzdys, kada pagal Vilniaus miesto savivaldybės tarybos sprendimą su privačiais vystytais, kurie kažką stato, įsipareigoja skirti tam tikrą dalį socialinį infrastruktūrą plėtoti. Tai va šitas pavyzdys yra geras, kad Vilmesta būtent įneša į Vilniaus miesto balansą šias patalpas, kaip savo socialinės infrastruktūros indėlį, kurio vertė apie 1 000 000 litų. Ir Pilaitėje būtent atsiras 200 kvadratinių metrų biblioteka, kuri pradės veikti nuo sausio mėnesio faktiškai. Tai yra būtent atsakingo verslo pavyzdys, socialiai atsakingo verslo pavyzdys. Ir tai, kad abi dvi pusės ir miestas ir investuotojai vykdo savo įsipareigojimus. Lapkričio pirma pabaiga statybų, tada įsikėlimo laikotarpis. Jo, tai iškart pridavimas. Tai iki gruodžio mėnesio įsikels. Galima įsikels. Tai va, kalėdom labai. Labai.